Avinas. Neskubinkite įvykių, pirmiausia susitaikykite su esama padėtimi. Šiandien svarbiausia nesiblaškyti ir ramiai spręsti klausimus iš eilės. Pasistenkite mažiau kalbėti, kad netaptumėte apkalbų objektu. Padėkite kolegoms darbe, bet niekam neleiskite lipti jums ant galvos. Jautis. Nespartinkite įvykių, net jei jūs degate nekantrumu, partneriai, kolegos nebūtinai turi jaustis identiškai. Šiandien senus, nutrūkusius arba nutrūkstančius santykius gali pakeisti nauji, patvarūs ryšiai. Tikėtina, kad artimiausių metų ne vienoje srityje jūs tapsite padėties šeimininku. Dviniai. Nespėliokite, kas dedasi kitų galvose, klauskite, jums bus atsakyta ir išvengsite nesusipratimų. Nepalikite nesutvarkytų reikalų, neišspręstų problemų. Kuo ilgiau atidėliosite, tuo daugiau pastangų teks įdėti. Gražinkite skolas. Vėžys. Nestokosite gerbėjų dėmesio, nebūsite smulkmeniški, į viską žvelgsite ramiai, puikiai sutarsite su vaikais, darysite puikų įspūdį naujiems pažįstamiems. Liūtas. Nesukite galvos dėl to, o neturite ir greičiausiai niekada neturėsite. Ar jums tikrai to reikia? Mokykite svertinti tą, ką turite ir kiekvieną dieną išvelgti ką gerą. Mergelė. Nesukūrę šeimos šiandien pajus norą išmėginti ką naujo, neįprasto. Galbūt pradėti flirtą su nepažįstamu žmogumi, ko anksčiau niekaip nebūtumėte išdrįsę padaryti, gal užmegzti pažinti internetu. Pirmin, tik būkite truputuką atsargesni ir išrankesni. Svarstyklės. Nesunkiai susidorosite su įprastais darbais. Jei norite užmegzti bendradarbiavimo ryšius, užsitikrinti partnerių palaikymą, atkurti buvusius ryšius, pratęsti sutartis, tai nelaukite kitos dienos. Visa, dėl ko šiandien pavyks susitarti, bus pozityvu ir naudinga. Skorpionas. Nesusigundykite iš pirmo žvilgsnio viliojančiais ir pelningais pasiūlymais. Vėliau galite pasigailėti. Šaulys. Nesustokite pusiaukelėje ir ryžtingai judėkite į priekį, nors šiandien ir nebus lengva tai padaryti. Užsiimkite konkrečiais ir praktiškais darbais, kuriuos tikrai užbaigsite be kitų pagalbos. Nepradėkite ilgalaikių projektų. Ožiaragis. Nešvaistykite laiko veltui, ypač šiandien. Nesiimkite neplanuotų darbų, nesusitikinėkite su žmonėmis, jei pats to nenorite. Verčiau kaupkite jėgas, apmąstykite ateities perspektyvas. Vandenis. Nešvaistykite niekams kūrybinio įkvėpimo ir energijos, kurio šiandien jums neturėtų stigti. Turite puikią galimybę pastumėti į priekį darbus, kurie pastaruoju metu dėl vienokių ar kitokių priežasčių strigo. Vakare laukia malonus netikėtumas. Žuvys. Nešvaistykite žodžių, norėdami pateisinti tai, ką darote šiandien. Kuo daugiau kalbėsite apie savo motyvus ar intencijas, tuo mažiau įtikinamai tai skambės kitiems. Jums tiesiog nesiseks aiškiai išsakyti savo minčių aplinkiniams. Tausokite savo energiją ir koncentruokitės į darbą. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.